Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė ir šiandieną pakalbėsiu apie virtuves, kuriuose nėra pakabinamų spintelių. Jeigu jūsų virtuvė yra mažytė, tai tikriausiai spinteles vis tiek vienokias ar kitokias kabinsite, nes norisi turėti kuo daugiau vietos įvairiems daiktams susidėti. Jeigu jūsų virtuvė yra vidutinė ar ganėtinai didelė, tai tikrai galima apsieiti be pakabinamų spintelių. Na, nebent pagal save žinote, kad jums turimos vietos neužteks ir pakabinamų spintelių tikrai būtinai reikia. Bet tada galbūt verta svarstyti apie pakabinamas spinteles ne iki lubų ar kažkokį kitokį variantą. Dar vienas atvejis, kada pakabinamų spintelių gali nebūti, tai yra, kai virtuvė turi daug langų. Ir kartais jie taip yra išdėstyti, kad tiesiog nėra vietos tom pakabinamam spinteliam, nes tarkim jau vietą užėmė šaldytuvo aukštas blokas, orkaitės aukštas blokas, gal netgi dar vienas aukštas blokas papildomas, na ir tiesiog lieka tarkim kokie du langai ir tarp tų langų labai mažai vietos, tai tiesiog jau nebėra prasmės tų spintelių tenai kabinti, nes atrodys tikrai nekaip. Tai žiūrint, koks jūsų yra išdėstymas langų, nuo to irgi priklauso, ar jūs galėsite turėti pakabinamas spinteles. Na, bet šiandienos tema yra virtuvė be pakabinamų spintelių, tai pasižiūrėkime, kokie tokio sprendimo galimi pliusai ir minusai. Pagrindinis pliusas tai yra toksai lengvumo įspūdis. Antras pliusas, kad turite mažiau paviršių, ant kurių kaupiasi dulkės. Ir kažkokių tai paviršių, kur yra sunkiai pasiekiami daiktai. Na ir trečias dalykas, jeigu esate minimalizmo šalininkai ir gyvenate tuo principu, kad mažiau yra daugiau, tai tiesiog jeigu neturite tų pakabinamų spintelių, tai turite automatiškai mažiau daiktų. Galbūt kažkam tai yra pliusas arba privers tiesiog atsisakyti tam tikrų daiktų, kurių nenaudojame. Minusas tai būtų toks, kad turime mažiau vietos daiktams, čia jau spręsti kiekvienam pagal save, ar jums jos reikia ar ne. Na ir antras, tai visiems galvos skausmas būna, ką daryti su apšvietimu. Tai būtent apie apšvietimą ir pakalbėkime. Pirmas apšvietimo būdas, greičiausiai bene populiariausias užsienio virtuvėse, tai yra sieniniai šviestuvai. Tai vienu šūviu nušaunate du zuikius, visų pirma, jeigu tai yra dailų sieniniai šviestuvai, tai gaunasi kaip interjero detalė, kaip dekoras. Ir antras dalykas, kad jūs apšviečiate savo stalviršį. Šiaip dažniausiai stalviršį apšviečiame su LED juosta po pakabinamomis spintelėmis ir mano nuomone tai yra pats geriausias apšvietimas, nes jisai apšviečia grinai stalviršį ir jeigu neturime pakabinamų spintelių, jeigu neturime lentynos kažkokios, po jie irgi galima apšvietimai taisyti, tai tada vienas iš sprendimų būtų sieniniai šviestuvai. Bet žiūrėkite, kad tie sieniniai šviestuvai šviestų ne į viršų, o į apačią, tai yra į stalviršį. Antras variantas, kuris yra mažiausiai populiarus, tai yra pakabinami šviestuvai. Bent jau Lietuvoje, tai tokio varianto gal nelabai yra sumačius gal vienoje kitoje virtuvėje, bet ir užsienyje tai nėra populiarus variantas. Ir aš taip spėju, kad dėl to, nes jeigu, pavyzdžiui, virš salos montuojate pakabinamus šviestuvus arba virš stalo, valgomojo, kuris yra visai netoli virtuvės, tai tiesiog jau per daug tų pakabinamų šviestuvų ir, na, kam jų ten tiek reikia, tada galvos skausmas, kokius tos šviestuvus rinktis, kaip ten juos suderinti ir panašiai, tai tiesiog šitas variantas toksai mažiausiai populiarus. Bet jeigu, tarkime, jūs neturite salos arba jūsų, nežinau, valgomojo zona yra visai kažkur kitame kambaryje ir jums ten nesimaišys kelių rūšių pakabinami šviestuvai, tai drąsiai galima apšviesti ir pakabinami šviestuvais. Tik irgi reikia žiūrėti, kad šviestų jums į stalviršį. Na ir trečias pasirinkimas tai būtų lubiniai šviestuvai. Su šitais šviestuvais yra visokių niuansų. Pavyzdžiui,
reikia parinkti teisingą jų vietą, kad jums šviesa šviestų ne už jūsų, nes jeigu jums švies už jūsų ir jūs, va ten, va tarkim, yra šviestuvas, jūs čia kažką darote, dirbate, tai tiesiog jūs patys sau mesite šešėlį ir jums realiai tas stalviršis nebus apšviestas. Tada reikia montuoti ganėtinai arti sienos tos lubinius šviestuvus, kad jie šviestų į apačią į stalviršį. Sekantis dalykas būtų lubų aukštis, nes jeigu lubos yra tokios standartinės ar į žemesnę pusę, tai su lubiniais šviestuvais viskas gerai. Bet jeigu jūsų lubos yra aukštos, ten virš 3 metrų, 4 metrai dar aukščiau, na tai lubiniai šviestuvai, žinokit, nelabai jums tą stalviršį apšvies, bus tokia daugiau bendra tokia išsklaidyta šviesa ir na, pats stalviršis tikrai nebus labai gerai apšviestas. Vis tik tai mano nuomonė, geriausias, kaip ir sakiau, apšvietimas stalviršiui tai yra po pakabinamam spintelėm, o jeigu neturit pakabinamų spintelių, tai tiesiog bent jau pasidarykit kažkokią lentyną arba, pavyzdžiui, sumačiusi sprendimų, kur tiesiog manau, kad ten iš gipso kartono yra tokia suformuota, papildoma kaip senelė ir irgi joje yra apačioje sumontuotas apšvietimas ir atrodo viskas tiesiog, kad būtų lygi siena, labai minimalistiškai, švariai ir super. Tiesiog reikia prieš viską pagalvoti ir tam pasiruošti. Na, ir dar galite apšviesti, aišku, su paprastais įmontuojamais šviestuvais, tokiais pačiais, tarkim, kokie bus jūsų virtuvės erdvėje. Tik tais irgi reikia žiūrėti, kad tie šviestuvai jums nebūtų už galvų, kad nemaišytų, pavyzdžiui, jeigu jūs ten kažko, nežinau, romanetės kažkokas kabinsit ar dar kažką ir bus atitraukta nuo lango, kad jums tie šviestuvai irgi neatsidurtų toje vietoje, kur bus lango uždengimas. Tai va, tai reikia šito atidžiai pasižiūrėti. Sekantis klausimas, kuris kyla žmonėjom, kai nėra pakabinamų spintelių, ką daryti su siena virš stalviršio. Tai čia jau yra erdvė jūsų fantazijai. Anksčiau labai populiaru būdavo plytelės. Dabar to plytelės jau tikrai yra išėjusios iš mados. Bet jeigu ten kažkokios įdomesnės, tarkim, nežinau, šešiakampio formos, dar kažkaip kitaip, jas galima klijuoti ne per visą sieną, tai yra ne nuo stalviršio iki lubų, o pavyzdžiui, tik tais toje zonoje, kur bus daugiausia taškomasi, daugiausia riebalų. Taip pat galima dėti tą pačią medžiagą kaip stalviršis, šiek tiek virš stalviršio, man taip gražiausiai asmeniškai atrodo. Aišku, galima dėti ir tam pačiam aukštį, ten 60 cm, kai būna ta standartinė sienelė. Reikia žiūrėti kiekvienu atveju individualiai, ar yra langų, ar nėra langų, nes langai irgi labai daug įtakos daro šitam sprendimui. Ne visi sprendimai gražiai žiūrisi, kai atsiranda tokios kaip tokie intarpai, tai yra langai. Tai reikia, mano manimu, tada jau tokio labai iš aplinkos neišsiskiriančio senelės varianto. Bet čia jau kita tema. Taip pat galite tiesiog sieną dažyti nuplaunamais dažais. Taip pat galite dėti stiklą. Stiklas irgi ganėtinai toks neišsiskiriantis vizualiai variantas, gerai apsaugantis sieną, labai lengva valyti. Tik tais vienas niuansas, kad jums blizgės. Nu, nes stiklas jisai blizga, tai tiesiog skirsis matinė siena nuo blizgaus stiklo. Na, tai lieka dar tikrai ganėtinai didelis gabalas laisvos sienos. Ką su ja daryti? Galite nieko nedaryti. Galbūt ten pas jūs bus kažkoks išskirtinis gartraukis, tarkim, ir jau pilnai jo užteks, vaizdas bus išpildytas. Galbūt tenai gali atsirasti paveikslų galerija. Man tai asmeniškai labai gražu. Na, o gal vis dėlto nuspręsite, kad reikia vienos lentynos, tenai galėsite ir paveikslus kažkokius tai sustatyti, ir kažkokį augaliuką, nežinau, vijoklinį tokį, spyrančiais lapais labai gražu, kažkas dekoracijas susidėti ir po tą lentyną turėti apšvietimą. Aš vis bandau įpiršti tą mintį, bet, žodžiu, manau tikrai
pametėjau įdomių idėjų, tai jeigu jums jų trūko, tikiuosi, kad gavote įkvėpimą. Tai šia tema būtų tiek. Man labai įdomu, ar pas ką nors žiūrinčių šitą video yra tokia virtuvė be pakabinamų spintelių ir kaip jūs sprendėte apšvietimą stalviršio ir ką darėte su siena, kaip ją apsaugote, ką su ja darėte. Tai parašykite būtinai komentaruose ir jeigu jums patiko, paspauskite laiką. Ačiū, iki!